Lebuką. Nu ką. Klausimas moterims, bet atsakysiu aš. Kodėl moterims? Aplamai, užduotas klausimas apie vyrą, klausimas užduotas moterims. Hibricija, ta prasme, jeigu, mielos moterys, merginos, jeigu jūs turite klausimų apie vyrą, tai jūs klauskit vyrų, o ne moterų. Nes jūs tarpusavį moterys, jūs apie mus ten prisigalvosit visokiausių nesąmonių ir tikrai kokie 80% bus visiškas moteriškas briedas. Nepykit už išsireiškimą. Nes, kaip mes vyrai niekada nesuprasim jūsų galvos turinio, taip jums, nesuprast vyriškų tam tikrų posūkių galvoj. Nes, mes absoliučiai skirtingi. Vyras gali būti arba emocionalus, arba logiškas. Vienu metu jis toks ir toks būti negali. Jūs galit. Jūs ne tai, kad galit, jūs esat. Vienu metu ir tokios, ir tokios. O vyras turi persijungti. Nuo vieno į kitą. Žodžiu, mes per daug skirtingi. Baikit kvailiot. Merginos, pasikalbėkim apie vyrus. Tai čia yra tiesus kelias rasti palaikymą, sugriaut santykius. Sugriaut šeimą. Nes, ir tavo toks ožys, ne? Palauk, tu paklausk vyro, kas ten pas mane vyrą galvoj dedasi? Kodėl jis toks? Atsakysiu. Ar esate susidūrusios ilgalaikiuose santykiuose ar santuokoje? Tai yra du skirtingi dalykai, hibrice. Ilgalaikiai santykiai, ne? Ir santuoka yra du skirtingi dalykai. Ir tenai tas pats žmogus gali elgtis visiškai kitaip. Šitą įsikalkit į savo galvą. Ta prasme, nekvailiokit. Ilgalaikiai santykiai, tai yra ilgalaikė partnerystė, tai yra ilgalaikė prostitucija. Ne? Gavimas kaifo už naudą. Niekas kitas kaip prostitucija. Čia, taškas. Kai partneris vengia intimumo, nerodo noro artumui ir tarsi nebenori jūsų kaip moters. Nors pati jaučiatės patraukli, prižiūrit save ir sulaukiat dėmesio iš aplinkinių. Okay. Pati jaučiatės patraukli ir sulaukiat dėmesio iš aplinkinių. Prisižiūrit. Žiūrėkit, aš dabar labai mėgstu pavyzdį labai garsios poros. Ne? Tai jis ten stiprus, galingas, raumeningas, beprotiškai turtingas, panašu tikras vyras, ne? Arnoldas Švarcnegeris. 2 kadencijas iš eilės Kalifornijos gubernatorius. Gubernatorius tai čia tokios valstijos, kuri tenai dydžiu ir biudžetu prilygsta, nežinau, tai yra žiauriai kietas vyras, ne? Žmona, taip, žmona jo jautėsi patraukli, prižiūrinti save, sulaukianti dėmesio iš aplinkinių, ja? Jo žmona, dabar jau buvusi, aišku. Ten iš Kenedžių šeimos, ten gražuolė, fainuolė, nuostabuolė, ne? Ir kas atsitiko? Atsitiko tai, kad jie išsiskyrė, nes Arnoldo sūnui jau 20 metų. Ne? Kas atsitiko? Atsitiko tai, kad ta fainuolė gražuolė, ne,
jinai iš garsios šeimos, iš Kenedžių šeimos, čia Kenedžių giminės, ir visa tokia, kai sakant, fantastiška, ir ką, čia šitas, ir kas, kad jisai ten daug pasiekė, ir kas, kad jisai ten realizavosi taip, kad jau turbūt aukščiau, gerai, dar į prezidentus galėtų kandidatuoti, ne, tai vyro progresas, neįtikėtinas, ne, bet jis negavo elementarių, negavo galimybės realizuoti šeimoj elementarių vyriškų poreikių. Ir šitam sąraše sekso nėra, žinokit. Jis ten kažkur 8, žodžiu, pagrindiniai poreikiai. Čia, palauk, kažkas tai buvo visai neblogai parašęs. Aš kažkur... Va. Ne visiems vyrams, ar net daugumai vyrų, seksas su artima moterimi prasideda, ne visiems vyrams prasideda apatinėje galvoje. Daug įtakos turi ir tikros smegenys, ir emocinė jo būsena. Moteris gali būti kiek nori seksi, bet jei kažkas ne taip emocinėme lygmenyje, jis gali tos moters nenorėti. Faina. Čia gražiai parašyta. Taip, vyras turi poreikių ir tie poreikiai yra esminiai. Esminiai, ta prasme, tie poreikiai jo pagrindas, jo kaip vyro pagrindas. Ne? Ir dabar kokie tai poreikiai? Tai pirmas, tai būt suprastam, ne? Antras poreikis, būt gerbiamam, ir trečias poreikis, būti reikalingu, jaustis reikalingu. Ne? Suprastas, gerbiamas ir reikalingas. Jeigu nors vieno iš tų 3 dalykų nebus, tai ten seksas lašas po lašo ir akmenį pratašo ir ne. Ir kol kas, kiek aš skaitau, ne, ir papildymą šito posto, berods autoriaus ir panašiai, nereikia kaltinti vyro. Aišku, čia yra dar pasiūlymų, gal jisai orientacija pasikeitė, ne? Yra momentai, kur mano protingos blevyzgos netenka galios. Tai kai žmogus turi kokių nors psichologinių problemų, ne? Kai jisai ligotas. Tai jau reikia kreiptis pas specialistus, ne? Kita problema — alkoholis. Nes jeigu aš, pavyzdžiui, irgi skaitau, bandau suprast pačią istoriją, priežastis ir panašiai, ir kažkas nutiko. Kažkas pas jūs nutiko. Aš, pavyzdžiui, irgi čia susidūrė su istorijomis, ten smurtas šeimoj, ten jisai smurtauja ir prieš žmoną, ir prieš vaikus, ir taip toliau ir panašiai. Pasirodo alkoholis. O tai čia normalu, čia būna, visi išgeriam. Ne, tai nenormalu. Ką daro visi ir kaip daro visi, tai čia tų kitų visų reikalas. Bet jeigu mes kalbam apie normalų gyvenimą, tai alkoholis iš karto žudo bet kokį normalų gyvenimą. Bet kokia forma alkoholis, svaigalai žudo santykius.
nesvarbu, ten gali pasiteisinimų prisigalvoti, kokių nori tenai. Taigi čia aš saikingai, čia dėl sveikatos, nu čia iš viso popsakis dėl sveikatos čia yra tiesiog net nejutinga. Ir jo, iš tikrųjų žinau žmonių, žinau asmeniškai žmonių, kurie vyrai, man asmeniškai, man tai nesuprantama, vyrai metų metus gyvena be sekso. Nes jisai dieną geria. Alaus ten pulti ir jisai ant kaifo. Tai yra, dirbantis žmogus, sveikas žmogus, bendram, sveikai mąstantis, net labai protingas, bet narkomanai, alkoholikai, jie gauna tą kaifą būtent iš svaigalų. Ir viskas. Ir pas juos poreikis seksui jis tiesiog kompensuojamas. Ką, man nereikia, aš jau pats pasikaifavau. Tai žodžiu, jo, kažkas čia iš interesantų dar užklausęs buvo, ar tai buvo nuo pradžių. Tai išlieka tas klausimas, ar tai buvo nuo pradžių, ar tai pasidarė po truputį, ar pasidarė po kažkokio įvykio, kur tas įvykis gali būti bet kas. Gali būti įvykis tiesiog kažkokiam baliuje, biškį pralinksmėjus, galbūt ką nors leptelėjai jo atžvilgiu, kas palietė jo vyriškumo, ten sakykime, ajajai. Nu ir viskas, ir jam jau nebesinori. Kažkur kažkas nutiko. Ir jis prarado susidomėjimą tavim. Nes sveiko vyro, gerai, atskirkim ligonius, alkoholikus ir sveikus. Ne? Apie sveiką vyrą. Jeigu jūsų vyras nieko neserga, jeigu jam nenurovė avarijoj, jeigu jisai nevalė Ignalinos atominio reaktoriaus su savo, kai sakant, genitalijom, ne? Ir jam nenudžiuvo, tai sveiko vyro lytinis gyvenimas yra labai paprastas. Jisai kaip nuo jaunystės kilo, ten kažkada tai ten pasiekė piką, 30, 20, 30, įvairiai, gal net 40 metų. Ir po to jisai po truputį leidžiasi. Viskas. Ir mirė. O jeigu tiesiog buvo, lūžo, tai sakau, avarija, Ignalina, alkoholis. Meilužė. 4 dalykai. Nes, kitaip nebūna. Mes vyrai tokie. Pas mus viskas labai paprasta. Jūs, moterys, jūs to nesuprasit niekada. Nes jums to sekso net ir nereikia, iš tikrųjų. Vyrui seksas tolygu maistas. Vyrui seksas tolygu suvaikščioti į tūliką. Tai yra fiziologinė būtinybė. Ne? Ir jeigu tai dingo, tai arba kažką pridirbai, brandioji, arba jisai susirgo. Alkoholizmu, impotencija, nežinau, meiluže. Jo, nes čia parašė kažkas tai. Problema tikrai ne jumyse. Aš kai buvau nelaimingose santykiuose 10 metų, neklausit, kodėl nelaiminga taip ilgai išbuvau. Tiesą sakant, abu buvom nelaimingi, begalės pykčių, užgauliojimų, aš buvau net į depresiją, žodžiu, čia vat irgi, bet
Bet jau ką rašo šitas dalyvis anonimas, ne, problema tikrai ne jumise. Tai jau yra kita istorija, kur mieloji, jūs abu kalti dėl to, kas atsitiko. Ir nereikia viską versti ant vyro. Ta prasme, aplamai, bet koks blogumas šeimoje, santykiuose yra dėl abiejų kaltės. Ne dėl vyro, ne dėl moters, dėl abiejų. Ir jeigu norite išspręsti problemas, jūs abu privalote imtis. Ta prasme, kada ligonis sveiksta? Kai pripažįsta ligą, kaip sako, blemba, aš sergu. Ne? Ir kai nori pasveikti. Tai mieloji, čia dabar moteris klausia, ne, čia moteris klausia moterų, aš čia įsikišau, klausyk, dėdas, bedėdis. Tai jeigu norite spręsti santykius, ne, jūs pirmiausia abudu turit pradėti kalbėtis, turit užsimanyti susitvarkyti santykius, turit, tas kalbėtis yra, žinot, kalbėtis su funkcija girdžiu. Kalbėtis išklausant. Kalbėtis pagarbiai, su noru išklausyti partnerį, sutuoktinį, žmogų, žmoną, vyrą. Ne? Ir tada atsiras judesys tinkama kryptim. Gal net nereikės trečio žmogaus, o gal reikės. Tai čia vienareikšmiškai, turit abu užsimanyti. Skirtingais keliais pasukti spėsi visada, bet ypač jeigu jau yra sukurta šeima, jūs jau pažįstat vienas kitą. Nėra prasmės skirtingais keliais sukti, neišsprendus esamos problemos. Nes kiekvienas mūsų gyvenimo etapas mus kažko moko. Jeigu jūs neišmoksit šitos pamokos, kurioje dabar esat, sekančiuose santykiuose jūs darysite tas pačias klaidas. Jūs darysite tas pačias klaidas, jūs sulauksit tų pačių rezultatų, ne? Ir bėdavosite tas pačias bėdas. Ta prasme, nes istorija yra nebloga. Irgi ten pas psichoterapeutą atėjo mergička, čia maždaug viskas, aš skiriuosi, jisai na. Toks patyręs jau gerai psichoterapeutas sako, o tai gerai, tu ką darysi išsiskyrus? Kursiu normalius santykius. O tu sako, moki? Tai aš tai ir mokysiuos. Ir ką, praktikuosies ant tų naujų santykių? Taip. Tai sako, o kodėl tu nenori pabandyti pasipraktikuoti tai, ką išmoksi ant šitų esamų santykių? Ir išsidiskutavo, jisai ją taip, suvartė gražiai maloniai, kad mergička nuėjo, grįžo namo, ėmėsi praktikuoti tų naujoviškų santykių ant kol kas esamo vyro, ir jie po šiai dienai ilgai laimingai gyvena. Nes, mergičkos, kaip bebūtų banalu, senoviška ar ką, vyras šeimos galva, bet moteris kaklas. Kur kaklas pasuks, ten galva ir žiūrės. Viskas yra jūsų rankose. Tiesiog aplamai, netgi tas pasakymas mano, turi abu norėti tenai, viską, tai galima labai gražiai suverst moterį ant pečių ir jinai turi įrankius, jinai turi galimybės, jai gamtos duota suvaldyti bet kokį vyrą, bet kuria kryptim. Ta prasme, tik reikia naudotis tais įrankiais.
O jūs moterys dažnai norit, tiesiog, nežinau, vėlgi, man to nesuprast, nes aš diedas, pas mane kitaip viskas sukasi. Bet jūs moterys apdovanotos. Jūs apdovanotos tais, sakykim, svertais, kuriais jūs galite vyrą pakreipti bet kurią kryptim. Reikia kantrybės, reikia žinių, be abejo žinių reikia žinot ir empatijos reikia, kad vis tik pamatyt, suprast. Vyras suprast nėra sudėtinga. Moters suprast mes vyrai, čia be šansų, čia ne. Bet vyras suprast ir suvartyt jį taip, kad jisai elgtųsi pagal tavo įgūdžius, pagal tavo norus, čia tiesiog kaip nosį nusišnirpšta. Taip kad, ir va tas pavyzdys su Arnoldu Švarcnegeriu. Jo žmona buvo kaip ten patraukli, prižiūrinti save ir sulaukianti dėmesio iš aplinkinių. Tikrai visi buvo šokę, kaip toks merelis Sakalėlis, tokią patelę turėdamas pašoniai. Susigundė kažkokia namų tvarkytoja. Nei išvaizdi, nei, nieko ypatingo. Ne? Ką jisai joje gavo? Pagarbą, supratimą ir jausmą, kad esi reikalingas. Viskas. Ir mergičką apvyniojo, Švarcą aplink pirštą apvyniojo, kažkokia namų darkytoja. Ta prasme, nei patraukli, nei ten baisiai prižiūrinti save, nei sulaukianti dėmesio iš aplinkinių. Vyras neina pas... taip, vyrui gražu žiūrėti į ten gražias moteris. Vyras ten galbūt, žinai, ne. Bet jeigu jisai, suprasti tokį dalyką, jeigu jisai gauna viską nuo savo žmonos, niekada joks vyras neis į kairę. Jam, mes vyrai tinginiai, mes nerizikuosim. Mes neremontuosim to, kas veikia. Jeigu santykiai veikia, jeigu aš gaunu viską, ko man gali prireikti, jeigu ten... Ką man rizikuot? Ne. Tai, žodžiu, kaip sprendėte tokią situaciją, ar bandėte atvirai kalbėtis? Pirmiausia, reikia atvirai kalbėtis. Ieškoti priežasčių, gal kreiptis į specialistus. Klausimą uždavė, viską atsakė, ne? Ir ar pavyko santykius pagerinti? Jeigu darysi, padarysi. Ar kokias problemas realu išspręsti. Ar kas vis dėlto tenka paimti labai sunkų sprendimą ir pasukti skirtingais keliais. Aš viską atsakiau. Jeigu jūsų vyras sveikas, ne, ir ten nepatyrė jokios nepataisomos traumos, ar jūsų vyras nejaučia spaudimo, kritikos, žeminimo ir panašių dalykų. Labai gerai, čia kažkas atsakė. Čia visi anonimai. Anonimas. Nežinau, aš iš tikrųjų kviesčiau jūs šnekėtis, bendraut
ir ieškot sąlyčio taškų. Nu, bet vėlgi, mano šita blevyzga, jeigu reikale dalyvauja alkoholis, kas aš pabrėžiu, aš nematau, kur būtų galima išbraukti šitą riziką, tai pirmin, dirbkit. Dirbkit vienas su kitu, dirbkit vienas kitam. Nes, ne. Viskas yra paprasta. Ir nereikia čia tų, žinai, 50 pilkų atspalvių. Ta prasme, kažkur kažkas atsitiko. Prisižiūrinti, tvarkinga, graži. Nu, Dieve brangus. Tai dabar tik tais būk dar protinga. Ir viskas. Nu, žodžiu, laikykitės. Jei ką, kreipkitės. Tik tiek galiu pasakyti.